Daugkartinė Europos treko čempionė Aušrinė Trebaitė baigė karjerą. Sportininkė sako, kad pavargo, sportui toliau motivacijos neteikia numatomi Lietuvos sporto pokyčiai. Trebaitės kolekcijoje trys Europos dviračių treko čempionės titulai. 28-erių panevežietė 2012-aisiais laimėjo auksą daugiakovės ir komandų persekiojimo lenktynėse, o pernai buvo nepralenkiama skrečio rungtyje. Trebaitė nusprendė baigti sportinę karjerą ir apie tai informavo dviračių sporto federacija. Panevežietė pareiškė, kad sportas jai daug ką davė, o sprendimas apie karjeros pabaigą brendo ilgą laiką. Anot Trebaitės ji pasilgo asmeninio gyvenimo, šeimos ir poilsio. Čempionės teigimu, jos amžiuje privalu kovoti tik dėl medalių, bet jei tai nesigauna, privalai trauktis. Vis dėlto nutolti nuo sporto Trebaitė nenori ir bandys rasti su juo susijusią kitą veiklą. Prieš kelias dienas karjerą baigė ir pasaulio Europos čempionė irkluotoja Donata Karalienė.